tai ko čia bėgi? Tai kas šieną ravi? Kas šieną ravi? Visi pabėgo. Na savo, vandenynas gerai plaka. Stipriai. Nu tai ką, gražių ir šventų visiems velykų. Su velykom visus. Sekmadienio rytas. Pas jūs dar šeštadienio vakaras. Dabar šiuo metu. Bet jau kai žiūrėsit vlogą ir pas jūs jau bus velykos. Jo, vėjukas, norėjau sakyti, gal biškia primo, bet ne primo. Šiandien rims vėjas, bet tik tais į dienos galą. Į dienos galą rims, tada rytoj keičiasi vėjas ir paskui bus visai neblogai, bus pavėjui. Bet šiandien dar iki pietų, tai dar su tokiu 20, kiek važiuoju per vindį, 21-22 mazgas. Tai jo. Tai aišku, nėra ko norėt, kai čia nais tokia beprotybė šalia ant kranto. O aš esu... Va čia va. Čia išmiegojau. Šalia Nuhakos. Ir dabar sekantis miestas Vairo. Tai nežinau, kas ten dirbs per velykas. Gal kažkas dirbs. Tornado! Bet paskui keisys vėjas ir jau pūs žemyn. Dabar tai virš varo. Tai realiai man į kaktą daugiau mažiau. Bet to, štai pietuose jokio vėjo. Į 11 laipsnių. Tai nėra taip blogai. Nu, 11 laipsnių, o pas mane kiek čia laipsnių. Irgi ne kažką. 15. Tai mažas skirtumas kol kas. Kol kas. Tokios tas velykos. Vėjuotos. Pažiūrėjau video įrašą 3,5 minutės. Greitai. Aišku, ir reikia truputį technikų, kai yra didelis vėjas supakuot, bet šiaip jau jo. Viskas atkirsta. Viskas, lekiam, pakuojamės. Ir va, pažiūrėkit, kas yra, kai tik tais pamėgo karčiau vandenyną su stipriu vėju, ką purslai duoda. Jau grandinė. Rūdžių paragavo. Nieko. Sutepsim. Išsivaikščios. Rytas. Bet aš dabar atsiminiu, kad per velyką šiandien žmonės eina šiaip į kavinės, į restoranus. Dažniausiai kažkur į miestą lekia, tai tada kaip ir teoriškai turėtų dirbti čia tos kavinukės. Turiu 28 kilus beveik.
Jo, prieš vijuką visus kilometrus ir kapojau. Ir Vairo miestelis pasiektas. Tai žiūrėsim. Na, čia vienas didesnių miestelio, paskui jau vėl bus dykynė antrame kelyje. Nu, aš ir taip lietai važiuoju, kam tą slow down. Ir štai vos judu. O, mano Volvo guli. O, parduotuvėlė open. Nice. Pasipildžiu dar ryžių atsargų. Vienas su šokoladu, kitas su vanilė. Naujų kažkokių brizgaliukų, lift. Ir sparkling dew from Schweppes. KitKat'o ir dar kažkis saldumynų. O, čia yra ir maisto, bet pasižiūrėjau, kad visai atrodo viena kita kavinukė dirba tai mieste. Nes dabar dar tik tais miesto pradžia. Tai važiuoju ten, pasižiūrėsiu ir gal pasikrausiu kažką. Čia kaip ir pagrindinė gatvė. Palei upę. Žodžiu, maistą. Ten anai tilto pusėje, mačiau, būtų galima kažkur pakempinti neblogai. Bet manęs dar laukia visą dienelę. Nes dar tik tais po 12. Nu va, radau tokią fainą jaukią vietą. Tai pasiturbinsim energijos. Ir kapučino. Ir tikiuosi saugiklių neišmuš. Jo, žodžiu, baugiu elektrą. Viską kraunasi. Du powerbankai, telefonas, laptopas, o laukė tenais po stogu yra dar rozetė, tai uždėjau krauti drono baterijas. Tai taip, normaliai. Ką, buvau netpėtyto visiems, gražių šventų velykų ir aš nusipirkau kiaušiukus. Ragausim. Nu štai, kol pavalgiau, pasikrovau visus powerbankus. Jau ir truputį skaidosi debesis. Taip Vindi rodė iš tiesų, kad po pietų jau keičiasi truputį vėjas rimsta ir paskui sukasi jisai. Tai rytoj jau bus pasisukęs, man atrodo. Nu ir šiaip, pavalgiau tokius pusryčius pietus velykinis. O kiaušiukus tai vakare valgysiu. Tai vakare pas jūs bus rytas, taip pat tas. Na, o dabar sekantis didelis miestas buvo Sniper. 118 kilų. Šiandien turbūt pasiekti nepavyks, nes bus nemažai ir sukilimo iki jo. Planas rytoj į jį atsibelsti, apsižiūrėt. Nu ir po truputį Wellingtonas artėja sostinė. Įdomu. Žiūrėsim tik kaip orai.
Nu ką, to leisimės? Nu jo, iki Naples. Čia biški tokių kalniukų. Tai iki rytojus vidurdienį, jeigu taip skaičiuot. Štai ir vandenynas. Truputį užkilau. Va, žirgelį ganosi. Na, dabar šiandien Velykos, eismo nedaug, nes ilgasis savaitgalis, tai daug kas išlėkia prie vandens ar šiaip kažkur. Tai mažai autostradoj, čia tipo skaitos autostrada, bet tokia kukli. Nu ką, leidžiamės nuo kalno, paskui vėl į kalno. Gerai, biški bent vėjas nurimo. Ja, viski vindį nepavedė. Kaip rodė, taip ir yra. Vėjas sukasi. Smagu, kad pusdienį buvo visai šilta, tai atsiraitojau kojas. Nu, kas čia puola. Dar su Moriu pašnekėjau, jo, sako, kitą savaitę tau kaip ir neblogas oras nusimato. Nuo pirmadienio. What's up? Bet jau vakarė, nežinau kiek dar paminsiu. Jeigu čia yra interneto apskritai. Yra, 4G, nice. Taip. Galima turbūt nepasieksiu šito ežero. Tut yra ežeriukas, camping area. Tramperiai skilai porą valandų. Lėma, čia bus po 8. Visiškai tamsoje. Nenoriu aš tamsoje važiuot. Nėra tolko. Nieko nepamatai. Važiuok atbilę važiuot. Lik skubėčiau kažkur. Atsinu, Indonezijai tai
reikėjo skubėti, nes ten buvo vizų reikalai, atsimenu, tai ten blembački turėjau iki punkto spėti dalyk, tai ten laikydavau naktim, sukdavau tuos kilometrus. Nu, bet tai buvo kažkoks toks tikslas, bet šiaip jeigu nėra skubu, tai aš kažkaip nevertinu to važiavimo naktyje. Realiai nieko nepamatai, tiesiog prasuki kilometrus ir tiek. Dabar po 6, tai realiai kem 5 minutės liko minimu ir reikia stoti. Tiesa, pas jūs valandą pasisuko, tai pas mane, kai bus 9 ryto tarkim, tai pas jūs jau nebe 10 vakaro, o 11 vakaro. Ir už savaitės laiko Zelandija irgi suka laikrodį. Tada bus dar daugiau, tai pas mane bus 9 ryto, tai pas jūs bus ne 10 ir ne 11, o 12 nakties. Tai jeigu aš 9 ryto savo laiku įkeliu, tai vis tik 12 nakties gausit vlogą. Tai teoriškai kokia 7-6 ryto turėčiau kelt vlogą, arba iš vakaro sumontuot, įkelt YouTube'ą ir užšedalint ant kokių 5 ryto, tada jūs gausite gerų laikų. Bet to nepažadu, kad man tai pavyks. Kiaušiukų dar nevalgau. Pasiliksiu palapiniai. Nu jo, bent taip galiu atšvest. Velykas. Jau trečios velykos, kaip ne Lietuvoj. Praeitos Atlantė, užpraeitos Čiliai. Ne, maišau, Indonezijai. Ir tada prieš Indoneziją buvo Čiliai. Tai žodžiu, ketvirtos velykos ne Lietuvoj. Tai ir mano nakvynės vieta prie gaisrinės pastato, fire station. Ką aš žinau, miestelio pakraštys. Viskas aptverta, tai galvoju, čia nais vienintelė tokia vieta, kur buvo neaptverta. Čia vis garsai iš racijos, bet šiaip pastatas tušės. Tai va čia, tokį kampuką radau po medžiu, kadangi velykos, tai visiškai tušia, jokios gyvos dvasios, nors priešais mokykla yra, bet kadangi rytoj laisvadienis, tai čia niekas niekur nebus. O, graikiški riešutai. Nu, man atrodo. Statausi čia, vėjas visiškai nurimo, pagaliau, tai finalį užbaigiau čia dieną su 89 kilometrais. Neblogai. Sukilimas kilometras ir 105 metrai. Tokio nusipirkau. Tuna. Šia visai geras, net vidu yra įrankiai. Gaunasi toksai patiekaliukas. Paragausim. Asia style. Kiek jis kainuoja? Be kainos. Nu, bet čia toks gerai, jeigu atnoriu patiekalo, išbandysim Zelandijos vakarinę. Turim kiaušiukų, velykos. Nu ką, ragausim. Pas jūs velykos tik prasideda, pas mane pasibaigė. Čia blema ta racija, kaip kala tos gaisinės. Ten vis kažkokie pranešimai. Senokai valgiau. Kinderio kaina
Euras 25. Euras 30. Nu. Žesliuko laikos. Tokį meškieną gavau. Gavau papūgą. Ta papūga turi daugiau plaukų nei aš. Sudėta. Viskas, mano Velykos baigėsi. Kukli šventė. Varu tą valgyt ir viskas. Biškio štrumų yra. Bet šiaip neblogai. Aš tokį patį tik tai stūna ant pastą. Tai su makaronais ryte valgiau. Tai skanus. Reikės paieškos prie kipcinėse. Patogu. Gan kompaktiškai turėjau visą patiekalą. Gali šildyt, gali šaltą. Kadangi aš neturiu kur šildyt, tai... Tai bus gerai. Tai vat, bičiuliai. Ačiū, kad buvot. Ačiū, kad sekat. Tiksime rytoj. Rytoj toliau minam. Kalniukais. Ir jo, rytoj pasieksim didesnį biškį miestą. Tai... Ant ryšio ir iki ryt. Čiau.